Apie rungtynes, jeigu trumpai, tai norėčiau labai pagirti žaidėjus. Tai tikrai tokio kovingumo, tokio atsidavimo senai buvau nematęs ir buvau labai pasilgęs. Ir net nebejojau, kad jie tą duos. Tačiau to viso yra per didelį kainą. Vaitkus pusantro ketvirčio žaidė ant vienos kojos, nes jie žaidė traumuotas. Jenavičius pirmoji pusė pasisuko tą pačią koją, kurią buvo susitaipavęs ir nusiskausminęs prieš rungtynės. Nes LKL sakė, jūs turite žaidėjų, traumos nesiskaitų. Tai čia yra kaina, kuri yra, aš manau, per didelė. Ir aplamai žiūrint į tą situaciją, aš manau, kad čia visi pralaimėjo. Čia laimėtojo nei vieno nėra. Lietkabelis, jeigu jie skaito, kad jie laimėjo 2 taškais, ne 4 taškais, laimėjo, kad jie yra laimėtojai, jie yra didžiausiai pralaimėtojai šitoje situacijoje, aš manau. Nes tai yra ne krepšinis, tai yra visiškai su krepšiniu nesusiję dalykai, tai yra vertybiniai dalykai, kurie turi būti, žmogiškumas jis turi būti visą laiką. Ir tai yra aukščiau už bet kokį rezultatą, už bet ką tu siek. Ir aš tikrai atvirai pasakysiu, tikėjausi ir man taip iš šono atrodė, kad ta COVID-o situacija, kažkaip ta krepšinio bendruomenė taip suvienijo kažkaip viduj, man kažkaip atrodė visi vienas su kitu nuoširdžiau bendrauja, daugiau yra tokie požiūris keičiasi į gerą, kad nu toks vieningumas atsiradęs. Bent man taip atrodė tikrai šalies, sąžiningai sakau. Ir man tas labai patiko, bet deja realybė yra kitokia. Bet tai jokių būdų nepakeis mano požiūrio ir į gyvenimą, ir į vertybės, ir į situacijas. Tikrai neįsivaizduoju, kad aš ar klubas, kuriame aš dirbu, kažką padarytų, kad pasielgtų kažkaip panašiai. Tai yra daugiau už sportą, daugiau už viską. Tai yra vertybės, tu jas turi arba ne, ir tu jas turi auginti po truputį. Tai aš labai tikiuosi, kad mes auginsim vertybės ir būsim klubas su vertybėmis, esam kovingas klubas. Dabar mums svarbiausia sužinoti, kada gali prisijungti tie pirmi žaidėjai, kurie iškritę yra dėl COVID-o. Tai čia ta visa situacija pirmiausiai čia bandysim susidėlioti patį žiūrėdami į save. Treneriui pačiam toks sunkus išbandymas, kai ne tik turi stebėti varžovus, analizuoti derinius, savo komandą nuteikinėti, bet na, tie pašaliniai dalykai, kai turi žiūrėti pražangas, kiek kuris žaidėjas turi, kuris gali prasižengti. Ne, čia dalis yra krepšinio ir asistentai tikrai puikų darbą darė, kas liečia pražangas ir keitimus, kas ir su nuovargiu, ir su pražangom. Tai čia daugiau ne apie tai. Nu. Aš kaip sakau, man paprasčiausiai gaila pačios situacijos. Ir nu, man labai norisi, kad klubiniam krepšinėje lyderis būtų LKL. Aš manau, kad jie ir turi būti tas lyderis, kuris visus vienyje ir visiems labai aiškiai pasako, kad jeigu susirga, tarkim, vienas ar du žaidėjai, turi būti labai aiškus protokolas COVID-o, ką turi visos lygos. Ispanija, Eurolyga, Prancūzija, visi turi labai aiškus protokolus. Mes nieko neturim. Dabar mūsų situacijoje, aš manau, būtų, jeigu sekmadienį, kada pasijuto pas mus po tos Dzūkijos rungtynio 600 su simptomais žaidėjai pasijuto, ir kada Gailiui nustatė, jeigu mes būtume padarę taip, kaip yra COVID-o protokolai, tarkim, kitose užsienio lygose, kada tu privalai 2 dienas stabdyti treniruotas ir darytis pastoviai testuotis, nu, kaip išsigaudyti tuos sergančius, pas mus būtų neužsikreitę dar 3 žaidėjai. Aš manau, vis tiek tai yra per didelį kainą. Tai pasižiūrėkim statistiką, 3000 susirgusių. Tai yra tokia realybė, visur ateina ta banga tokia. Tai mes žiūrėkim ir truputį nu, protingiau į tai, nu, yra, tai aš manau vis tiek sportininkam, nes mums Želionis per treniruotę pradėjo skūstis širdies skausmais, atsigulė ir pulsometras rodė ten skaičius neįmanomus. Ir mes jį išėmėm iš treniruotės, jo gėla tas pats, kitą dieną paaiškėjo, kad jie su COVID-u. Tai ar ta kaina verta tokių dalykų? Tai man va čia, aš kaip sakau, norisi LKL tos lyderystės.
kad jie labai aiškiai pareikštų vėl. Yra nuostatai, man atsiuntė irgi, nuostatose nurodyta, kad sporto direktorius gali bet kurias rungtynės, kas liečia su COVID-u nukelti. Ką ir, tarkim, yra gerų labai daug pavyzdžių ir tikrai labai ačiū Utenai, kurie Žydrūnai konkrečiai Urbūnai. Kad pakalbėjus su juo viskas, sako, taip, suprantu, sako, kokia situacija, patys buvom tokioje situacijoje, sako, nėra problemų ir jie sutiko nukelti. Ir todėl tik tai nukėlė rungtynės, nes Utena patvirtino, kad nukelt. Jonavoje atsirado du atvejai, ne, pas mus yra iš vis 7, pas juos du atsirado, Žalgiris sutiko, nes tai normalu. Žalgiris turi lengvą tvarkaraštį. Na. Šiauliai sutinka su Žalgiriu sužaisti rungtynės, ne, daro kaip žingsnį. Sveikintinas dalykas, taip ir turi būti toj krepšinio visuomeniai, toj bendruomeniai mūsų taip ir turi būti. Turim mes vienas kitam padėti ir konkuruoti aikštelį. Taip man atrodo, gal aš čia nežinau, labai naiviai kalbu, gal nežinau. Trener, gal galit papasakot, kaip pastarųjų dienų treniruotės atrodė, nes aš įsivaizduoju, kad kai ruoštis rungtynėm galimai ne tik žaidėjų prireikia. Taip, buvo pajungti ir asistentai, bet vėl, nu kaip, sako, to tokia nežinomybė buvo, tai ruošėmės iš pradžių Utenai, iki paskutinės sekundės visgi nežinojom, kaip atidės, neatidės tas rungtynės, tada atidėjau su Utena rungtynės, tada, na, žaidėjams, sakom, turi persiorientuoti dabar jau į Lietkabelį. Ir nežinojom, atidės, neatidės, pradžioje atidės, po to nebeatidės ir nu, galiausiai gavo situaciją tokią, kokia buvo. Žaidėjai tikrai šaunuoliai tą informaciją priminėjau gerai, kuri daugiau ir video buvo medžiaga ir aikštelė vis tiek. Nu, būdom 7 aikštelė, nu, tai tekdavo 3 treneriam padirbėti puolime, kad 5 galėtų gynybai padirbėti. Nu. Kažkokia nauja patirtis, jinai patirtis, bet kaina per didelį, pasikartosiu dar kartą. Dar prie rungtynių Janavičiai, ar ne, koja buvo sužeista, Vaitkui nugarą surakinta. Jūs tik susipažįsta dar kol kas su komanda, dar neilgai esate, tai koks tas pirmas įspūdis yra apie komandos kovingumą? Tai jau čia jau nereikia, man atrodo, net klausyti. Tas kovingumas tai ir treniruotėse matėsi pirmose ir rungtynėse. Taip, mums reikia dar padaryti daug žingsnių skirtingose vietose, kad būti tokie, na, tokie visi vienu metu daryti tą, ką reikia, bet nu, komanda turi charakterį. Tai čia man svarbiausias dalykas. Nežinau, ar matėt prieš rungtynės socialiniuose tinkluose mažai, kas su gailium dalyjasi įrašais apie 300 spartiečių, kad jiem primena ši kova būtent tą kovą. Ką jum primena ši kova, kai stojate 6-12 šiuo atveju? Ką priminė? Nu, nieko nepriminė. Priminė naują, galiu pasakyti, kad tai yra nauja patirtis, niekada nesu buvęs tokioje situacijoje. Tai primint nieko negalėjo priminti, tai nu, buvo tas toksai, kad kuo greičiau reaguoti į įvykius, kurie vyksta aikštelėje ir toj lentoje, kur baudos yra. Tai kitas dalykas, kad nu, kiek galima rotuoti. Aišku, nu vėl. Nu, Vaitkus iš pradžių buvo pasakęs, kad nu, negaliu net žaisti, o po to, nu, po to teko. Tai vėl, nu, tai parodo vėl vaiko charakterį, bet tai, ar tai vėl nebus per didelį kainą, ar nebus taip, kad ta jo trauma kainuos, tarkim, kad jisai bus out mėnesį kokį. Tai čia jau aš jaučiuosi kaltas, kad aš verčiau žaisti, gal tada reikėjo žaisti 4-5, nu, bet cirkas, ne? Tai, nu, ar pirmiausia, ar per televiziją tokias rungtynės žiūrovai nori pamatyti? Tai, nu, man čia daugiau klausimų nei atsakymų ir realiai, tai, nu, daugiau klausimų yra ne man. Žinot, kam turit užduotos klausimus ir užduokit. First of all, congratulations to Neptūnas team for their players, for coach Adomaitis. They show how to fight for the club. And I try to explain to my players that even with 6 players, those are very good experienced LKL players, but and they showed it. So those lineup, okay, 5 players, I know everything. It's very tough to rotate, but those 5 players are very good LKL level.
and we start to play like we play against the junior team, you know, so it's very, very shameful for us. And one more time, all congrats go to Neptūnas players and coach Adomaitis. Visų pirma, norėčiau pasveikinti Neptūno komandą, trenerį Dainių Adomaitį. Jie parodė, kaip reikia kovoti, turint vos tik 6 žaidėjus, ir net su 6 žaidėjais jiems tikrai buvo sunku rotuoti, bet jie parodė tikrą kovą. Mes, galima sakyti, žaidėme kaip prieš jaunimo komandą. Questions, klausimai? Yeah, coach, seems like your guys came to arena as the winners before the game. Yes, that's my mistake. I didn't convince them how serious they are. How good is Jonavičius, how good is Mažeika, how good is Grizunas. They play against them, I don't know how many years, but still. We play, like you said, we won the game before the game. Klausimas buvo, atrodė, kad jūsų žaidėjai aikštė atėjo jau praktiškai nugalėję šios rungtynės ir treneris atsakė, kad tai buvo mano kaltė, aš gal nesugebėjau nuteikti komandos kovai. Ir treneris turi pagirti Žygimantą Janavičių ir Martyną Mažeiką, kurie šiandien žaidė tikrai gerai.